Labas vakaras, sveiki visi, mėly krepšinių įstroliai. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė. Jūsų dėmesio, LRT LT kanalas pradeda tiesioginę transliaciją iš Prienų. Didesnį norą būtent jis. Nei varžovai. Čia paskutinė atakos sekundė. Kuriozinį tritą. Čia irgi turbūt tik tai jau pažiūrėjus rungtynės bus galima išanalizuoti tą epizodą. Niekas netitvėrė. Čia tik tai turtingųjų reikalas. Delijanio perima kamuolį, puikus perdavimas ir Mr. Keiva iš viršaus. Minėto užtvara, puikus perdavimas, na ir čia krepšinio vadovėlis. Braunas pataiko jūs iš toli ir jeigu taip atsitiktų, na tarkim, arba Šiauliai, niekas Vulfsam nieko negarantuotų. Šeimininkams Vilys. Improvizacija prieš minutą, metimas sunkus, bet taiklus. Bravo. O čia vėlgi Vulf spaudimas, bet kaip dabar jam gerai pasiruošė labas gas krepšininkai. Spaudimas nebuvo toks agresyvus. Aišku, jis pavargina varžovus. Tuo pačiu, štai čia Brendonas Braunas. Iniciatyvos dar imsis. Jis prie žemaitį, step backas, 3 taškai ir 5. Wow. Ir dabar kažkas iš tos serijos. Braunas. Nu, štai atrodo, kad žmogus pajautė karštį. Vėlgi, minutas laisvas. Nu, nesuprantu, kas vyksta. Kur idėja čia? Keiveris. Per Brauną. Minkštas, techniškas metimas. Kamuolys. Nelengva atiduoti kamuolį Šaličiui. Šaličius labai lengvai atsikrato kamuolio. Kartais kovingumo ir pritrūkdavo labos gas ekipai. Šiandien žingsnių buvo jis, akimirka sudvejojo, bet taisyklių pažeidimo išvengė. O Kristupas Žemaitis labai staigus. Jo. Minutas. Neideali situacija. Na, turbūt būtų jau bandytų provokuoti, nes tai būtų du baudų metimai, agresyviai, arčiau krepšio, du taškai. Jis tikrai bandys gelbėti komandą. Juškevičius laisvas, taiklus metimas. Oi. Adas. Du prieš du su Delija perdaimas. Delija, Domantas Vilys. Delija. O čia Delijanio. Nėra. 68-76, Marijos Kiltinavičiaus komanda šiandien nusipelnė pagarbos.